dariniai ima formuotis 14 amžiaus pabaigoje, kai Lietuvos didysis kunigaikštis Vytautas pradėjo atidavinėti velgamus būsimuosius baudžiauninkus tuometiniams bajorams. Reikia pastebėti, kad bajorų luomas dar tik pradeda tuo metu formuotis, kaip ir patys dvarai. Visas šitas reiškinys plinta per 15 amžių, ypač 16 amžių, kada susiformuoja po Valakų reformos 1557 metais. Na, o dvarų aukso amžius, tai turbūt aukso amžiai yra 17, 18 ir ypač 19 amžius. Amžiai kultūrinių požiūrių ypač 19 amžius. Ūkinių požiūrių čia sunku pasakyti, bet žinoma, pačios geriausios technologijos, žinoma, pasiekė mūsų kraštus 19 amžiuje ir 20 amžiaus pradžioje. Dvarai atsirado dar iki valstybės susikūrimo. Atsirado žirgų poreikis, yra archeologiniai tyrimai, taip Markos, tarkim, dabar jau mums labiausiai žinomi, tai yra 11 amžius, 10 amžius, kur yra palaidoti žirgai. Vėlgi yra kalbama, kad LDK žirgynuose jau vėlesniais laikais, na, 13-14 amžiai buvo laikomi dvaruose tūkstančiai žirgų. Atsiradus poreikiui žirgų, kurie buvo karybos tikslais. Pirmiausia, na, karybos tikslams žirgai buvo reikalingi. Atsirado dvarai. Be abejo, tai nebuvo tokios dvarų sodybos tuo metu, kaip kad dabar mes įsivaizduojame. Tai, ką mes šiandien matome, tai yra vėlyvieji dvarai, tai yra vėlyvosios dvarų sodybos. Anksčiau tai buvo pirmiausia žemės plotas. Žemės plotas, kuriame ganėsi, na, daug žirgų, buvo atitinkamos pareigybės, žmonių, kurie prižiūrėdavo žirgus, na ir taip toliau. Netgi buvo tokia, jau LDK laikais, buvo tokia pareigybė kaip vyriausiasis arklininkas. Ankstyvieji dvarai buvo 14 amžiai bažnytiniai dvarai, vienuolynai, intensyviai plėtojami, dar Jogailos laikais, būtent po Lietuvos krikšto. Tai tas taip pat faktas minimas yra dabartinėse enciklopedijose, tai iš tikrųjų buvo bažnyčios ir vienuolynų dvarai atskira kategorija. Faktų dvarų, kai mes žinosim čia Vilniaus Veikių, galų gale tie patys Alsėdžiai, ilgametis Žemaitijos vyskupų dvaras ir panašiai, tai yra žinomi, na, tokie patys žinomiausi dvarai, apie kuriuos kažkodėl mūsų šiandien ir kultūrologai, ir televizija, žiniasklaida kažkaip tai tyli. Bet kažkaip dėl to, kad tie dvarai yra mūsų menkiausiai išlikę. Menkiausiai išlikę, bet geriausiai žinoma išlikę yra mūsų pasaulietinių aristokratų dvarai. Ir mūsų aristokratų žemėvalda pradeda formuotis jau 14 amžiuje. Ir kaip ankstyviausius žemvaldžius iki 16 amžiaus vidurio galima paminėti Mantvidus, Alšėniškius, Radvilas pradeda kilti. Vėliau Statievas, Spacija, 18 amžiuje, kaip jau minėta, Radvilas tampa turtingiausiais Europos žemvaldžiais. Keletą dešimtmečių išties tokiais buvo be jokios konkurencijos. 19 amžiuje iškyla grafai Kletai, Kartai, kurį laiką irgi buvo vienais gana turtingiausių Lietuvos žmonių. O per 19 amžiuje iki 20 amžiaus pradžios turtingiausia Lietuvos giminės dvarininkų tarpe tampa Tiškevičiai. Taigi jų dvare grafų vokėje mes dabar ir esame. Šis dvaras priklausė Lobojos šakai negu Tiškevičių. Jį pirma 19 amžiaus antroje pusėje, kada pastatė šios rūmus, kurie savo architektūra beje primena Lietuvos didžiųjų kunigaikščių Lenkijos karalių rūmus Varšuvoje, Lazekas šiek tiek sumažintų jų kopiją. Čia be abejo yra vėlyvieji rūmai, na, žinomo architekto Marikonio projektuoti, statyti apie 1880 metus, tai yra praktiškai, na, jau 19 amžiaus pabaiga, vėlgi aplink nuostabus parkas, kuris vėlgi įsteigtas 19 amžiaus pabaigoje, bet po to, sakykime, rekonstruotas labai žinomo, na, ne tik Europoje, bet ir pasaulyje žinomo
sodų, parkų meistro, kurio dabar yra šiemet kaip jubiliejus, vieno žodžio šimtmetis berods, Eduardo François André. Tokių sodų, vėlgi tokių sodų parkų Lietuvoje yra net 4. Tai ne tik tai Trakų vokėje, tačiau visai netoli, vėlgi Tiškevičiams priklausiusiame dvare Lentvaryje, taip, Lentvaryje, vėlgi Tiškevičiams priklausiusiame dvare Palangoje. Na ir 4, taip pat, jeigu neklystu, Tiškevičiams priklausiusiame dvare Užutrakyje, kuris šiuo metu yra labai kokybiškai restauruojamas. Mano galva, tai yra kol kas vienintelis Lietuvoje pavyzdys, kur yra restauruojamas centrinis parkeris su prieigomis pagal visus europinio lygio metodinius reikalavimus. Tai kiek Lietuvos dvaruose buvo pavykusios oranžerijos ir kas jums? Kiek ankstyvuosiuose, galbūt sudėtingiau pasakyti ir jau kategoriškai pasakyti, tačiau vėlyvuosiuose dvaruose, tuose dvarų sodybose arba fragmentuose dvarų sodybų, kurios yra išlikę, išties buvo labai paplitę. Pradėkime vėlgi. Kai kur netgi centrinių rūmų dalis buvo oranžerija. Oranžerija arba tas vadinamas miniatiūrinis sodas ar panašiai. Šiandien mes stovime Tiškevičių Trakų vokės centrinių rūmų oranžerijoje. Tai yra centrinių rūmų viena iš patalpų oranžerija. Vėlgi, jeigu mes kalbėsime apie Kretingos dvarą, jūs puikiai žinot, kad šiandien yra restauruota, gyvybinga, irgi iš esmės centriniuose rūmuose, taip pat oranžerija. Jeigu mes žiūrėsime Raguvėlės dvarą, kuris išlikęs centrinius rūmus, šiandien neišlikusi oranžerija, tačiau nuotraukose mes ją dar matome, beje, nuotraukose tokių ir panašių oranžerijų prie rūmų, gale rūmų ar panašiai, jūs, jeigu ikonografiją panagrinėsite, senasias nuotraukas, rasite ir daugiau. Tai matysime ir daugiau. Dabar vėlgi, oranžerijos buvo labai dažnai ir atskirai, nebūtinai kaip sudėtinė centrinių rūmų dalis, bet, tarkim, Joniškėlių oranžerijos, tai netgi žinomų architektų žinių projektuotos, vokiečių kilmės žinomų architektų projektuotos oranžerijos, tarkim, Joniškėlių dvarą, taip Karpių dvarą. Ilgą laiką aš maniau, kad Karpiai, tai jau čia, čia tai mes turim lietuvišką giminę. Karpiai yra italų giminė, tačiau lietuvybei ir kultūrai Lietuvos to krašto labai daug davė. Bet čia vėlgi giminės nukrypimas. Jeigu mes pažiūrėsime to paties, sakykime, jau Sūduvos Suvalkijos dvarą, Paežerių dvarą, visiškai neseniai dar stovėjo parke oranžerijos nuostabaus statinio, sakykime, liekanos. Tai buvo 93-4 metais dar stovėjo. Šiandien dėja mes matom ten tik tai kalnelį. Kalnelį, jis visiškai buvo nesaugomas, neprižiūrimas tinkamai.
esame Jašiūnų dvare. Žinomas nuo 15 amžiaus iki 19 amžiaus pirmosios pusės priklausė kunigaikščių kunigaikščiams Radvilams, kurie čia turėjo medžioklės rezidenciją. 19 amžiaus pirmojo pusėje dvaras perima Balinskiams. Mykolas Balinskis čia pastato rūmus pagal Podčašinskio projektą. Apsigyvena čia kartu su žmona Sniadeckyte ir jos giminėmis. Čia gyvena du Sniadeckiai, vienas iš jų Vilniaus universiteto rektorius, kitas profesorius. Šiame dvare buvo sukaupta labai turtinga 3000 tomų biblioteka, kuri čia išliko iki pat 1939 metų, kada ją sunaikino vietiniai gyventojai prieš karą dvarininkams pasitraukus. Dvaras yra, centriniai rūmai yra nuostabios architektūros, vieno talentingiausių vėlyvojo klasicizmo arba dabar priskiriamas istorizmo epochai architekto, kaip jūs minėjote, Karolio Podčašinskio projektuoti rūmai. Vėlgi, tas galas, priestatas projektuotas jau architekto Mikulskio ir kai kurių specialistų nuomonę sugadino centrinių rūmų architektūrą. Labai turtingas interjeras buvęs ir dabar dar išlikę fragmentai autentiško, vadinamo ampyro arba vėlyvojo klasicizmo interjero, tikrai kokybiško, tikrai nuostabaus, reikėtų restauruoti be abejo, tai kas išlikę autentiškai. Deja, koklinės krosnys, kokliai puikiausi, unikalūs, originalūs, palaipsniui buvo išvogti, originaliausiai jau išvogti deja, škampiniai patalpoje dar buvo likęs židinys, deja, prieš 3 metus ir ten. Šalčininkų rajono savivaldybė pateikė paraišką ir gavo lėšas, tiesa gavo 3 milijonus su trupučiu, Europos Sąjungos struktūrinių fondų lėšas, vienu žodžiu, šito dvaro rūmų restauravimo ir pritaikymo kultūriniam turizmui pirmajam etapui. Būtent restauravimo ir pritaikymo. Tiesa, kažkiek tai baugu, kad nebūtų sutvarkytas interjeras, kad būtų išties konservuota, restauruota, kas čia yra, ir pritaikyta. Kad būtų išsaugotas išplanavimas, laiptai, kur išlikę senieji fragmentai laiptinės, čia kampiniai pastatai interjeras ir kitur interjero, vieno žodžiu, interjero fragmentai, lipdybos fragmentai, sienės statybos fragmentai. Išties interjeras įdomus, turtingas. Be abejo, reikėtų ir vietos bendruomenės reikmėm, kad tai būtų kultūros židinys galbūt. Bet aš manau, kad tai galėtų būti ir kaip rezidencinis toks dvaro sodyba, pastatas. Aš siečiau ir su Vilniaus universitetu. Ir patarčiau ne muziejų, tai gyvą kultūrinį centrą. Gyvą kultūrinį centrą, tai galėtų būti ir konferencijos, diskusijos. Tai galėtų būti biblioteka, kuri buvo ir panašiai. Čiagi patalpos buvo tam moksliniai veiklai, beje, pritaikytos. Tai vienas iš Sniadeckių čia, berods vienas, leido paskutinės dienas taip pat, bet vis tiek užsiminėjo, kaip sako, mokslo reikalais. Taigi, vėlgi čia susiję, aišku, ir su Slovackiu, su vienu iš žymiausių romantizmo, epochos poezijos atstovų, ne tik tai Lietuvoje, Lenkijoje, bet apskritai Europos mastu palikusių ryškų pėdsaką. Jisai gretinamas greta Adomo Mickevičiaus. Gretinamas Adomo Mickevičiaus.